jeigu čia prasidės robotizacija, tai atleisim žmonės, tai čia bus blogai darbuotojams ar panašiai. Darbuotojai dažniausiai, kai yra tam tikri pokyčiai, jaučia didelį nerimą. Mes, jeigu nebūtume darę tų žingsnių, tai ilgainiui taptume nekonkurencingi. CIE LT Forge priklauso CIE Automotive grupė ir mes esame automobilių gamybos pramonės įmonė ir gaminame automobilių pramoniai komponentus. Mūsų gamyba buvo didžiaja dalim rankinė, aptarnavimas preso, įdėti, pastatyti ruošinį, po kalimo išimti ruošinį, įdėti į apkirtimą ir taip toliau, tai buvo atliekami ranka. Prieš 10 metų buvo teisingi ir laiku padaryti sprendimai mums eiti tos robotizacijos keliu. KUKA yra viena iš lyderiaujančių pasaulyje robotikos ir automatikos sprendimų gamintojų. Gaminame puikius robotus ir automatizavimo sprendimus, taip pat ir programinį įrangą. KUKA robotai naudojama įvairiose pramonės srityse, ir automobilių pramonė, elektronikos surinkimą, maisto, gėrimų, baldų pramonėje. CIE LT Forge kompanija kreipėsi į mus dėl to, kad norėjo automatizuoti gamybos procesus. O konkrečiai tai yra karšto štampavimo, detalių užkrovimo, nukrovimo. Mes turime iš viso apie 15 KUKA robotų. Mažosios kalvės gaminiai, svoriai, kurie reikalingi perkelti gaminius, ten yra iki 10 kg, tai automatiškai pagal tai parenkami ir tam tikri robotai. Didžioji kalvė jau ten robotai yra dar rimtesni ir jie gali kelti svorius iki 20 kg. Mes kaip gamintojai gaminame plačią paletę robotų, nuo 3 kg, 2 kg robotų iki 1300. CIE LT Forge gamykloje Marijampolėje mūsų robotai dirba labai sudėtingomis sąlygomis. Yra metalo gal dulkių kažkiek, yra ir karštis, ir triukšmas. Taip pat robotai yra veikiami specifiniam cheminiam medžiagom. Tai mūsų robotai yra sukurti taip, kad galėtų atlaikyti tokias ekstremalias sąlygas, užtikrinti efektyvumą ir darbą. Dabar jau matom, kad tai vis daugiau nuo vidaus degimo variklių reikės persiorientuoti kitas detalės, tai už tai žiūrime, kaip galima būtų su tom linijom pradėti daugiau gaminti elektromobiliams. KUKA kūriama programinė įranga, vadinama KUKA SIM, kuri leidžia įmonėms susikurti skaitmeninius dvinius, tenais pakeisti tam tikras operacijas arba tam tikrus mazgus robotais, pažiūrėti, kaip tai pagerina našumą ir efektyvumą, ir priimti sprendimą, robotizuoti gamybą ar nerobotizuoti. Džiugu, kad turėjom patikimus partnerius nuo pat pradžio, kad su jais kartu perėję tą kelią. Šiandien pakėlėme savo našumą kokių 30-50%. Ir antras dalykas, ką mums labai padeda robotizacija, tai padeda gerinti darbo sąlygas darbuotojams. Robotai gali užtikrinti tą saugumą, nes prie štampavimo centrų turi dirbti darbuotojai, jie yra veikiami didelės temperatūros, dulkių, to pačio garso. Dabar kiekvienas darbuotojas tikrai renkasi, jeigu turi galimybę, jisai nori dirbti robotizuotoj linijoje, nes tai yra paprasčiau. Ir aišku, kaip turėjom apie 230 žmonių, tai su tiek pat apie 230 darbuotojų mes ir toliau dirbam. Tai aš manau, kad tai yra ateitis ir turėsime turbūt ateityje tikrai tokį momentą, kai galėsim užgesinti šviesas, išeiti ar ryte pasižiūrėti, kaip užpildytas yra sandėlis pagamintomis detalėmis. Industrial intelligence.